Mėly angelai sargai, jūs visą laiką, negalėdami savo energijos, nepritrūkdami ryšto, rūpinatės visų gyventojų saugumu. Tad kiekvienas esate vertas didžiausias padėkos už tai, kad garbingai atliekate pareigą. Todėl šie sveikinimai skirti jums. Sveikinu jūs su angelų sargų diena. Ačiū, kad esate ir kai jūsų labai reikia, jūs visada šalia. Ačiū Jums labai už viską, esat ne vieną kartą mums padėję. Pirmiausia, sveikinu su policijos diena visus Lietuvos, o aišku, mums svarbiausia šiauliečiams. Mes jaučiamės gan saugus dabar šiuo metu, tai su Jūsų tai gražia šventė visiems. Ačiū Jums, kad mus saugot. Kad rūpinatės, padedat. Kad kelyje ištikus nelaimiai padedat pasikeist padangą. Ačiū už viską. Ačiū, kad esat. Ačiū, kad saugot mus dieną ir naktį. Kinu Šiaulių policija, dienos proga, linkiu sėkmės darbe ir kad mūsų apsauga būtų užtikrinta. Ačiū Jums. Ačiū už saugumą Jums. Ačiū Jums už pagalbą. Pagal Katalikų bažnyčios doktriną, kiekvienas žmogų per visą gyvenimą lydi angelas sargas. Žemėje angelų sargų funkcijas atlieka policijos darbuotojai, kurie užtikrina visuomenės ramybę ir žmonių saugumą. Aš manau, kad tai yra labai svarbu mums visiems. Sveikinu visus policijos darbuotojus su profesinė švente ir linkiu energijos ir tvirtumo, ginant, saugant ir padedant visiems žmonėms. Ginti, saugoti ir padėti!